Sausio 26 dieną įvyko 21 Plungės rajono savivaldybės tarybos posėdis. Jame buvo svarstomas 21 klausimas. Vietos ūkio ir ekologijos komiteto pirmininkas Tomas Raudys siūlė patvirtinti Plungės rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą, dydžio nustatymo metodiką ir Plungės rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatus. Savivaldybės tarybos narės Astos Barle Eigirdienės nuomonė, rinkliava už komunalinių atliekų tvarkymą yra per didelė. Nu, pagalvokit dabar, žmonės rūšiuoja, konteineriai yra išdalinti, fabrikas rūšiuoja, bet kaina nelieka net tokia pat, bet ji netgi kyla. Klausimas turbūt yra tame, reikėtų vis tik tai gilintis į operatoriaus veiklą, į jo pelnus. Gal čia yra šuo pakastas, kad mes niekaip neišsisukam, na, logikos tame visame reikale jokios nėra. Tiek visi rūšiuoja, o kaina kyla drastiškai. Tai tikrai yra sunku tokiam pritarti klausimui ir bendraujant su jūsų gyventojais, su žmonėm, šito niekas nesupranta. Savivaldybės tarybos narys Robertas Endrikas sakė, kad reikia atkreipti dėmesį į Telšių regiono atliekų tvarkymo centro veiklą. Nu, negalėsim mes įmonės, kaip sakant, nu, bankruoti dėl politinių dalykų. Tai vis tiek sprendimas reikalauja šiandien kažkokio sprendimus nereikalauja. Bet aš noriu atkreipti dėmesį į šiaip pačią įmonę tą įtracą, kad iš tikrųjų naras, kad nu, kaip ir kiekvienas politikas stengiasi gerus dalykus parodyti, konferencijos, kas gera, tai mero nuomonė. Reikėtų ir tokius blogesnius kartais paviešinti, tarybos nariams, kad mums nereikėtų po viešųjų pirkimo tinklas, iš ko ten patikrinimo medžiagą atraso, kas ten yra daryta, kad ten gruodžio mėnesį užaktuota, kad atstatė tuos įrengimus. Reiškia, tos MGA užaktuota didžiulė suma, faktiškai įrengimo atveju iš po mėnesių montuoti, jeigu iš mėnesį. Tokius dalykus mes pasiskaitom, randam viešųjų pirkimų puslapyje. Tokį tikrą medžių, tokius dalykus reikėtų iš tarybos, kaip sakant, ar komitetos inicijuoti ir apkalbėti, o ne taip, kad mes turim ten po spaudą ieškoti. Čia yra ta įmonė iš tikrųjų, iš organizavimo darbų nėra gera ir reikėtų daugiau dėmesį kreipti iš visų valdybių, bendrai su narams susijusius aptartus dalykus. Savivaldybės tarybos narys Liudas Kierus siūlė uždarajai akciniai bendrovei Telšių regiono atliekų tvarkymo centras atlikti auditą. Situacija, kuri reikėtų rimčiau ją pasižiūrėti, aš nesu specialistas šito, bet mes galime ieškoti, kas gali padaryti auditą rimtesnį tyrimą. Čia yra viešas interesas. Dėl rinkliavos už komunalinių atliekų tvarkymą įvyko balsavimas. Nors komitetuose rinkliavos didinimas buvo sutiktas gana priešiškai, vis dėlto už didesnę rinkliavą balsavo 13 savivaldybės tarybos narių. Petras Beinoras, Robertas Endrikas, Mindaugas Jurčius, Audrius Klišonis, Daina Martišienė, Audrius Misiūnas, Algirdas Pečiulis, Tomas Raudys, Romas Remėza, Juozas Šlepetis, Irena Taučienė ir Marija Valaitinė. Prieš balsavo tik 4 – Asta Barle Eigirdienė, Kestutis Buividas, Judita Stankutė ir Adomas Zamulskis. Sprendimas buvo priimtas. Tomas Raudys siūlė deleguoti Plungės rajono savivaldybės administracijos direktorių Albertą Krauleidį atstovauti Plungės rajono savivaldybei 2017 metų sausio 30 dieną vyksiančiame neeilinėme visuotinėme uždarosios akcinės bendrovės Telšių regiono atliekų tvarkymo centras akcininkų susirinkime. Naudodamasis proga, Tomas Raudys sakė, kad uždarąją akcinę bendrovę Telšių regiono atliekų tvarkymo centras reikia reorganizuoti, keičiant jo statusą į viešosios įstaigos, tada jos veikla būtų skaidresnė. Asta Barle Eigirdienė piktinosi, kad pirma yra patvirtinami nauji įkainiai, o po to planuojamas auditas.
Gal iš tikrųjų ir rinkliava būtų gyventojams kitokia ir tas vardu, va šiandien tokį tvirtumą, kitaip darysim, kodėl nepasiruošiama prieš teikiant įkainius, jau iš anksto buvo matyti, kad čia reikės auditų ir kad tą reikia pasitikrinti, kad teikti įkainį tarybai tvarkingą po audito. Dėl Alberto Krauleidžio delegavimo į neįlinį visuotinį uždarosios akcinės bendrovės Telšių regiono atliekų tvarkymo centras akcininkų susirinkimą įvyko balsavimas iš 21 balsavusio tarybos nario, 14 balsavo už, 4 prieš, 3 susilaikė, todėl sprendimas buvo priimtas. Kitas Tomo Raudžio siūlymas buvo savivaldybės administracijoje išnagrinėti galimybę, kad gyventojams visi mokesčiai už savivaldybės teikiamas paslaugas būtų vienoje sąskaitoje. Tomas Raudys siūlė 3% nekilnojamojo turto mokesčių apmokestinti Plungės rajono savivaldybės teritorijoje esančias patalpas ir statinius, kurie yra nenaudojami arba naudojami ne pagal paskirtį, yra apleisti arba neprižiūrimi. Robertas Endrikas klausė, kodėl sąraše pateikti ne visi apleisti statiniai, kuriems turėtų būti taikomas nekilnojamojo turto mokestis. Iš tikrųjų, nu, reiškia, nepasitenkinimai to, kad dūmės darbas, pažiūrėjau, yra atleidžiam šiuo atveju, pavyzdžiui, tokio niekinį paaiškinimą, kad investavo, krūmus ištirtų, kažkokį gruntą išvežė, bet realiai, tai pavažiuojam, pro karėtinį rajoną, matot, kas dar atgirėm gatvė, dabar pastatai degiant, ant stogų auga medžiai, viskas apleista, teritorija didžiulė, dešimtis pastatų, mes visus pastatus atleidžiam, visą tą, kaip sakant, Šanchajų, plus tas pat bendroji dar plečiais. Dujinį Katerinį Telšių gatvę įsipirko, dabar garažus nupirko Telšių gatvę. Nu, jeigu nesugeba tu pačiu sutvarkyti, nu, ko dabar, kur puikiai prasme ir toliau plėstis, supirkinėti visą tą seną įkūną, duoti ir laikyti Plungę, kaip įkaitais apleidus su įžadinėjus ant stogų. Nu, tai taip negalėtų daryti, iš tikrųjų. Aš siūlau antrą alternatyvų balsavimą, kad visus apleistis. Ir paprasčiausiai nesvarstyti šitų klausimų. Niekam šiemet netaikyti 3%, kai prasme, ten kažkur Aleksandravė, kažkokį varbulį nubausto, pagrindinį miesto teršėjai palikti. Dėl šio klausimo įvyko balsavimas iš 21 balsavusio, 11 susilaikė, 2 buvo prieš, 8 už. Sprendimas buvo nepriimtas, todėl įvyko kitas balsavimas už Roberto Endriko siūlomą alternatyvų variantą netaikyti mokesčio niekam. Už šį sprendimą 10 savivaldybės tarybos narių balsavo už, 11 susilaikė, tad ir šis siūlymas nebuvo priimtas. Ekonomikos, finansų ir biudžeto komiteto pirmininkas Algirdas Pečiulis siūlė pritarti Plungės rajono savivaldybės administracijos projektui aplinkai nekenksmingų viešojo transporto priemonių Plungės rajonui įsigijimas, planuojamam įgyvendinti kartu su partneriu uždarąją akcinę bendrovę Plungės autobusų parkas pagal 2014-2020 metų ES fondų investicijų veiksmų programos priemonę vietinio susisiekimo viešojo transporto priemonių parko atnaujinimas. Savivaldybės tarybos narys Liudas Kierus klausė, ar nebuvo svarstytas variantas vietoje vieno didelio autobuso įsigyti 2 maršrutinius autobusus. Savivaldybės tarybos narė Judita Stankutė teiravosi, ar neplanuojama ateityje plėsti elektrinių autobusų parko. Savivaldybės tarybos nariui Tomui Raudžiui šiurpa kelia projekto kaina. Tiesa, mes dar turime alternatyvą, mes galime pirkti ir vandeninių varmų, jeigu kas nors turi idėjų šio klausimą. O kito variantų, kaip elektrinių nėra, tai suskauta čia šiandien su nevisiškų supratimu, bet visai kviečiu kolegas pritarti ir palinkėti, kad jie šitą transporto priemonę išnaudoti kaip galima geriau. Ir visi pasiūlymai yra priimti. Savivaldybės tarybos narys Petras Beinoras klausė, ar buvo suskaičiuotos papildomos autobuso išlaikymo išlaidos. Dėl šio sprendimo įvyko balsavimas, 13 tarybos narių balsavo už, 7 susilaikė, prieš buvo vienas, todėl sprendimas įsigyti aplinkai nekenksmingą autobusą buvo priimtas.
Savivaldybės tarybos narys Liudas Kierus siūlė sudaryti Savivaldybės tarybos laikinąją komisiją uždarosios akcinės bendrovės Plungės šilumos tinklai energiniam efektyvumui ir ekonominiam naudingumui patikrinti. Komisiją sudarytų savivaldybės kontrolierė Danutė Jarašiūnienė, vietos ūkio ir turto skyriaus šilumos ūkio specialistas Kazys Milierius, uždarosios akcinės bendrovės Plungės kooperatinė prekyba technikos vadovas Audrius Ozolas, ekonomikos, finansų ir biudžeto komiteto pirmininkas Algirdas Pečiulis bei ekonomikos, finansų ir biudžeto komiteto narys Liudas Kierus. Algirdas Pečiulis siūlė, kad komisiją papildytų vietos ūkio ir ekologijos komiteto pirmininkas Tomas Raudys kaip šios laikinosios komisijos pirmininkas. Liudas Kierus sakė, kad skiriant uždarosios akcinės bendrovės Plungės kooperatinė prekyba darbuotoja laikinosios komisijos nariu vietos savivaldos įstatymui nebus nusižengta. Taip, kaip jūs esat įmonių akcininkas ir jūsų pavaldinys, akcinės vadovas šitoje komisijoje, aš šiek tiek pasirinkę sulinkę per komisijos darbę, Klausimas toks, ar mes norim padaryti efektyvą, ar mes ieškom efektyvą ir greitą, ar mes ieškom kažkokį kitokį galimybę, ir pagal vietos savivaldos įstatymą mes nenusižengėm vietos savivaldos įstatymui, įtraukdami į šitą komisiją specialistą, kuris yra iš tiesų specialistas ir jisai organizuoja darbą energetikos už bendrą galią energetikos gerokai viršė 20 MW ir iš tiesų turi išsilavinimo žinių. Ir dėl komisijos pirmininko, aš nieko prieš, jeigu atsiranda komisijos pirmininkas, ponas Raudys, tačiau aš norėčiau, kad taip kaip mes galvojam padaryti tą darbą, kad tas nesikeistų, nes gali būti paskui nuo komisijos pirmininko priklausys, kad ta komisija toliau dirbs. Čia nėra kriminalas ir aš nelabai suprantu, kodėl čia kažkokia reakcija yra į tai ir aš kalbuoju buvo reakcija. Čia yra natūralus dalykas, pasižiūrėti ką. Pamašim, kaip režimas, kai pradėjom žiūrėti elektros ūkį, kaip reikaliukai eina. Ir tų reikaliukų yra labai daug. Ir čia tokie padarom iš nieko politikų. Asta Barlė Eigirdinė siūlė dėl laikinosios komisijos sudarimo skelbti balsavimą. Tomas Raudys išreiškė norą, kad patikrinimo informacija būtų pateikta vietos ūkio ir ekologijos komitetui. Plungės rajono savivaldybės vicemeras Mindaugas Jurčius pageidavo, kad laikinosios komisijos ataskaita būtų pateikta visai tarybai. Sudaryti iš tikrųjų kompetentingą komisiją ir visai tarybai tada duot tą ataskaitą, o atėjus pasirinkti komisijai savo. Tai komitetas vienas, kitas nori tarybą, turi žinoti visą visuomenę, turi žinoti apie tos energetinius tiek kaštus, tiek įrangą. Ir politikus ištraukti šitos komisijos darbą. Aš šitoje vietoje politikas esu, tiek, kiek jūs susigalvojat. Nu, klausykit, tokia jokinga. Labai gera frazė yra, kas gali paneigti. Čia klausykis. Tai aš šito tikėjausi ir jau man pradeda patikti. Jeigu mes ar galim suformuluoti tą sprendinį bendrų sutarimo, sprendimui sudaryti savivaldybės tarybos laikinąją komisiją uždarosios akcinės bendrovės Plungės šilumos tinklai energiniam efektyvumui ir ekonominiam naudingumui patikrinti buvo pritarta bendru sutarimu. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis siūlė pritarti Plungės rajono akademiko Adolfo Jucio pagrindinės mokyklos direktoriaus Kestučio Varpioto atsistatydinimui. Turėjau susitikimus atskirai tiek su mokyklos kolektyvu, tiek su mokyklos direktoriumi, kuriam atrodo rastas buvo tas kompromisinis sprendimas, kad leisti pačiai akademiko Adolfo Jucio mokyklai toliau gyvuot, tačiau
iš jų pačių pusės deleguot žmogų, kurį jau galėtų pasiteikti jie patys ir kuris galėtų mokyklą išvesti iš dabartinės, neįpatingai palankios situacijos. Ir tuo pačiu su mokyklos direktoriumi Kęstučiu Varkotu buvo pokalbis, jisai šalių susitarimu patiekęs yra prašymą atsistatydinti iš užimamų pareigų. Ir būtent tokį sprendimo projektą jau teikiu, kuris yra susijęs iš trijų punktų. Tai pirmas iš jų nutraukti darbo sutartį su Plungės akademiko Adolfo Jucio pagrindinės mokyklos direktoriumi Kęstučiu Varkotu nuo šių metų sausio 31 dienos šalių susitarimu, išmokant jam 4 mėnesių vidutinio darbo užmokesčio išeitinę išmoką ir kompensaciją už 104 kalendorines dienas nepanaudotų kasmetinių atostogų. Skiriant nuo 2017 metų vasario 1 dienos, Ramūnė Baužinė, Plungės akademiko Adolfo Jucio pagrindinės mokyklos pradinės klasės mokytoja, Plungės Adolfo Jucio pagrindinės mokyklos direktoriaus pareigas, kol konkurso tvarka bus paskirtas direktorius. Judita Stankutė teiravosi, kodėl Plungės rajono keliai yra prasčiau nuvalyti negu kitų rajonų keliai. Kai tik baigėsi Plungės rajono ribos, tai keliai žymiai geriau nuvalyti. Kodėl mes čia esam tokie šiaurės ašigalis užmirštas? Ar pas mus dėl to, kad daugiau sninga, ar kažkas, ar nežinau.